Labadiena, mėlyjeji, sąmokslo teorija, trečiadienis ir aš, Arnas Klimečka, pristatau mūsų laidos svečius. Profesorius Kęstutis Masiulis. Sveiki. Aš partinės priklausomybės profesoriu, nedėliosiu, paskui neduok dėvė išmės iš partijos, kad pas mane atėjot. Ir turim Kristian Kelių prezidentas Valentino Mazuronis. Bet ne profesorius. Gerai, na, prezidentas, jeigu gerai užsitarnausiu, sukurs ir tą. Šiandien pasamokslaukim apie tai, kad aš jau nežinau, kiek metų ta sąmokslo teorija tęsiasi gal 15 metų tikriausiai. Ir jūs paskestutį ne vieną kartą esat buvęs visą laiką tam pačiam statuse. Valentinas Mazuronis irgi ne vieną kartą yra buvęs. Tačiau sutikit, kad daug Lietuvoje buvo įvairiausių komisijų. Iš tikrųjų daug. Kurias ten tyrė, jūs pripažino organizaciją galimai susijusią su teroristais. Dar ten buvo visokiausi tyrimai, kurie buvo nebaigti, kuriuos pradėjo Valentinas Mazuronis. Čia kalbos apie snorą. Tačiau aš norėčiau pabrėžti vieną dalyką ir jūs sutikite su tuo, kad atsitiktinumų ir sutapimų negali būti. Prieš 6 savaitės mes pradėjome ciklą apie pinigų plovimą bankuose. Skandinaviškose bankuose, paskui priejom prie lietuviškų bankų uždarimo snoro ir ūkio, mes nekvestionuojam, juos galbūt iš tikrųjų reikėjo uždaryti, mes kalbėjom apie tai, kaip jie buvo uždaryti. Tai pavardės šmiežuoja ten visos pačios ir aš nesu matęs nei kartu, nes mano atmintie to nėra išsisaugoję, nors dar nesergo Alzheimeriu, kad būtų mėtomasi epitetais kaip maroderiavimas, lavonai, ir panašiai. Ir tai kalba ne kas kitas, kaip Lietuvos banko vadas Vasiliauskas. Nesu matęs, kad vienai komisijai, dėl vienos komisijos darbo, būtų kreipiamasi 2 kartus į prokuratūrą. Vieną kreipimąsi padarė Kubilius ir Majauskas, praėjo savaitė, dėl to pačio į prokuratūrą, ginant viešą interesą, ir tie kreipiasi premjeras Saulius Skvernelis. Kaip tai gali būti? Kas čia dabar vyksta? Jeigu jau teisėsauga pasitelkiama į kovą dėl Seimo komisijos. Kestutė. Aš tiesą sakant, ten į prokuratūrą kreipėsi, man atrodo, Majauskas su Kubiliumi. Taip, Majauskas ir Kubilius, ten ilgos citatos. Aš bandžiau skaityti, nelabai supratau, dėl ko jie kreipėsi. Čia dabar kas, jūs kaip konservatorius. Tai, matyt, man smegeninė neneša visų dalykų. Tai, iš tikrųjų, man atrodo, kad Valentinas, mes ne pirmą dieną politikoje, tai politikam galima daugiau, tarkim, politikas gali daugiau pasakyti, politikas gali kažką leptelėti ir taip yra priimti ir mūsų teismai paprastai už tai nenuteisinėja. Tai aš taip skeptiškai žiūrėčiau į bandymą kreiptis į prokuratūrą dėl kokio nors ten vienokio ir kitokio, kito kolegos pašnekėjimo. Nes politikai priešnieko įvairiausių dalykų, tai, bet yra geriau iš tikrųjų kreiptis, jeigu jau taip rūpi ir tame galima išvelgti kriminalą, tai geriau kreiptis į prokuratūrą, negu ten kurti tas komisijas. Valentinai, kaip jūs į tai reaguojate? Na, aš manau, tik tai galiu pasakyti vieną. Jūs galite pasakyti ir 3? Aš galiu pasakyti 3, bet aš pabandysiu į vieną suvesti viską. Mane labiau jaudina arba stebina, pasakysiu, turbūt ne pats veiksmas, kuris vyksta. Nu, komisijos, tyrimai, mes galim turėti skirtingas nuomonės. Aš manau, kad praktiškai visos komisijos Seime, kurios tyrė vienus ar kitus dalykus, prisidėjo prie vienos kitokios informacijos atsiradimo. Nematau čia nieko blogo. Bet mane labai stebina, jeigu kalbam apie šių komisijų, apie banko veiklą tyrančią komisiją dabar, ar tiksliau ten tą visą situaciją su finansais, krizės
po krizės, visais vilborais klausimų. Mane labiausiai stebina reakcija. Reakcija, kaip į tai reaguojama. Kaip į tai reaguoja banko valdytojas valstybinė. Vietoj to, kad iš tiesų, kaip ir priklauso, ramiai pateiktų visą medžiagą, kurią reikia pateikti, susitiktų, komentuotų tuos visus dalykus viešoj spaudoj, galim ginčytis, gerai ar blogai, kad yra tyriami ten 10 metų senumo įvykiai, aš manau, kad nieko blogo, ir, bet ta reakcija tokia pereinanti į isterijos lygmenį, man kelia labai didelį nerimą. Iš tikrųjų, tai yra vienas dalykas, tai yra jautri tema, iš tikrųjų jautri tema. Antras dalykas, nebejotinai turi savo, sakykime, tam tikrą poveikį ir artėjantys rinkimai, šiuo atveju prezidentiniai rinkimai, todėl kad jeigu kalbam apie tuos įvykius, tai čia nebejotinai už jų arba juose dalyvauja ir viena iš kandidačių gerbiama Šimonytė, ir kandidatas Nausėda, ir Andrius Kubilius, ir prezidentė, ir ten daugelis visų kokių dalykų susipina. Iš tiesų, aš manau, kad tai tas vat reakcija, jinai ir kelia daugiausia klausimų, ir kuo tokia isteriškesnė reakcija aš matau, tuo daugiau galvoju, žinot, gerai, kad ištirtų. Galbūt nėra gerai, kad tai sutampa su artėjančiais rinkimais, todėl kad nori, nenori, daromos prielaidos, kad čia bandoma vienus kitus kandidatus ten kažkaip ant jų kažką užmesti. Ar sutampa, ar specialiai daroma? Galbūt daroma, galbūt sutampa. Kestuti, nežinau, aš manau, kad tai blogai. Būtų žymiai geriau. Valentinai, mes ne pirmą dieną politiką, mes žinom, kad prieš rinkimus tos komisijos ir tveriamas yra. Aš suprantu, bet aš sutinku. Kad savo pasibalinti, o priešininką papurvinti, nes čia nesvarbu kažką suras, nes tikrai, komisija. Aš tikrai sutinku, Kestuti, kad bet, abejonė nepasieks. Galėjo anksčiau, reiškia, padaryti savo pareiškimus ir aiškintis, arba atidėti dabar ir po rinkimų tą daryti, bet iš principo noras ir bandymas įsiaiškinti tuos visus dalykus, jo labiau, kad mes visi puikiai žinom, šiandien bankai, šiandien ir pastarai dešimtmetį Lietuvoje neprižiūrimi taip, kaip turi būti, iš tos pusės, kad jie iš tikrųjų skriaudžia ir apiplėšinėja, galimai apiplėšinėja, čia teisėjai reiškia Lietuvos gyventojus. Ir o Lietuvos prižiūrinčios institucijos. Į tą žiūri, švelniai tariant, užmerktom arba promerktom akim, ir kokią mes be paimsim, paimkime tą patį, kur aš snoro, ne, variantą. Nu, atleiskit, nematyti bankui, kad uždraudus ten palūkanų dydį didinti dėl tam tikrų priežasčių, bankas pradėjo prekiauti sertifikatais, tais vadinamais, kurie neapdrausti, bet jie buvo žmonėms pateikiami taip, kad tarsi uždrausti, ir centrinė mūsų bankui nematyti to, kaip kitai pavadinti, kaip, nu, neobjektyvė priežiūra, arba švelniai tariant, reiškia, dangstymu to. Ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, dabartiniu metu irgi tas pats. Pabėgs mintis. Man truputėlį taip. Aš norėčiau vieną klausimą Kestučiui. Kestuti, jūs sakote, kad štai tokios komisijos yra daromos prieš rinkimus. Taip, ten save pabalinti. Visokių komisijų yra, bet dažnai iš tikrųjų taip ir taip, to yra. Tai, bet sutikite ir su tuo. Bankiniai reikalai yra... Ir ypatingai finansiniai reikalai yra labai subtilūs reikalai. Bebe. Ten jau reikia labai stipriai aiškintis. Ten vienas kablelis ar nulis po kablelio gali lemti 100 milijonų. Taip. Kaip beje pas mus Lietuvoje, kai vagi 100 milijonų, tau nieko nebūna. Laivas ir panašiai. Tai sutikite, kad rinkimai Lietuvoje yra visada. Lietuva visada gyvena rinkiminėme laikotarpyje. Seimas, valdybė, merai. Nu, visada nebūna, jie būna kas 4 metus. Taip. O savivaldos kas 2? Nu, o prezidentas? Savivaldos rinkimams pagados nedaro tokie tyrimai. Klausim. Prezidento, ir čia aiškiai nukreipta, yra į 2 asmenis. Į kuriuos jūs? Į Nausėdą ir Šimonytę. Čia bandymas vat, jiem kažką tai primesti. O tai... Aš jeigu galima... Tik aš manau, kad tai nepakenks. Aš manau, kad nepakenks, todėl kad mūsų žmonės Lietuvoje
Jie iš esmės yra pripratę prie įvairių manipulacijų. Vyresnioji karta atsimena sovietmetį, kada ten buvo viena sakoma per televiziją, o virtuvėje žmonės visai priešingai pasiaiškindavo ir nutardavo. Tai ir yra pripratę, kad iš tikrųjų politikai vienas ant kito varo, dergia, vienas rodydamas į pilką spalvą sako, kad juoda, kitas sako, kad tai balta. Kestutė, suprantu, bet dėl vienos komisijos, Kubiliaus Majausko kreipimasis į prokuratūrą. Aš šiandien irgi perskaičiau, buvo perspausdinta žiniasklaidoje jų motyvai, tai ten yra visiškai kliedesiai. Tai yra paimti Jakeliūno pasisakymai viešoji erdvėj ir tuo pagrindu, Ar reiks paprašyti Kubiliaus man mokėti pinigų, nes ten sąmokslo teorija konkretiai jo išprašyti. Aš tai, Arnai, jeigu man pasiūlyti pasirašyti, aš nepasirašyčiau, man irgi atrodo, kad prisilpno. Bet tai Majauskas? Man truputį keista, kadangi ir vienas, ir kitas yra rimti politikai, bet aš tik galiu spėlioti, gal ten Majauskas sukūrė, pakišo, tu brūkštai pasirašė, jeigu bėgat koridoriu man, gal pakištų, gal ir aš netyčia pasirašyčiau, bet taip kartais įvyksta, kada tu pasitiki to žmogum, atrodo, jis taip gerai rašo, pratingas. Jūs čia skalbėt Kubilių? Ne. Kad jis nepaskaitė, ką jam Majauskas pakišo, nežinau, nu, gal paskaitė, bet man irgi atrodo, kad greičiausiai prokuratūra neprims tirti, nu, bet aš taip, čia mano tokia versija. O Skvernelio? Palaukit, jūs sakote, kad prokuratūra greičiausiai neprims tirti Kubiliaus ir Majausko kreipimuose? Taip, aš ir... O jeigu bus jai duotas nurodymas? Čia, žiūrėkit, jūs... Suprantu, o jeigu duotas jūs, jūs kalbat rusiškais terminais, tai čia gal Rusijai gali paskambinti kažkas tai iš prezidentinės komandos ir duoti... O pas mus, žiūrėkit, aš netikiu, kad taip Lietuvoje galėtų būti ir taip nėra. Lietuvoje taip nėra. Arnai, čia linksmai šnekantis mes galim prifantazuoti, bet rimtoj kompanijai taip nešnekama. Mano galva, Lietuvoje nėra. Ne, nėra, niekas nepaskambins, niekas nepradės tirti, o bet to tiriant tai reikia įrodymus turėti. Įrodymus reikia turėti, kad kažkokius konkrečius. Tai lygiai taip pat ir dėl kito tokio, čia tyrimas prieš tyrimą. Jūs mums, mes jums, prokurorai tirs dus, priešpriešos tokius apsikaltinimus. Vieną tirs Kubiliaus pareiškimą dėl grėsmės valstybės. Vieni, kad bankas juodas, o kiti, kad atvirkščiai, tie, kas juodina banką, yra juodintojai. Tai jums atrodo kvaila? Tai man atrodo, kad visą tai jau dabar darosi truputį į tokią linksmą gaidą, įgauna linksmą gaidą, aš mėgstu humorą, man tai panašu į humorą šiek tiek. Ir žiūrėkit, tai kaip dabar įrodys, kad bankai susitarė, kad ten turi kažkokių tai stiklainį įrašų, kokių paslėdė žemė užkasė ar dar. Nu, aš net neįsivaizduoju. Tai ir Skvernelio kvailas, Skvernelio kreipimasis, man atrodo, nepakankamai pagrįstas yra, nes kokiais argumentais tu gali įrodyti. Net jeigu bankai kur nors būtų tarėsi, tai tada reikėjo, kad spec tarnybos sėdėtų, kad gautų įrašus, susitarimus, į tai dar kad tikrai vienprasmiškai būtų galima įrodyti. Nu, žinote, tai tuoj valdėjom vieną repliką. Aš manau, žinote, kad čia yra tušti pasimušimai prieš rinkimus. Susitart galima bet kur. Ūkio banko uždarimo scenarius ir kaip paimti iš valstybės 800 milijonų tais laikais litų buvo, žinot, kur sutarta? Valakampių kavinėje pasakymėse. Arnai, baigit. Tai yra viešai prieinama informacija. Ūkio bankas kalbė pinigus. Aš, sutinku. Dabar aš esu Europos tarybos parlamentinė asamblėja. Vat kai tik tais grįžo prieš nepilną savaitę iš ten, iš Strasbūro, ten eina rezoliucija apie pinigų skalbimą. Apie pinigų skalbimą rezoliuciją. Svet, Seb, Norvė, Danskiai. Ir ten skamba, dėja, Lietuva neskamba, skamba vienu kampu ūkio banko. Och, tai prie arkūnė.
Tai, o gal neginkit, nei to ūkio banko, nei snoro, nes taip atrodo, kad jūs ginate. Profesoriu, aš neginu ūkio banką. Aš jau tiesiog sakau, kad buvo susitarta kavinėje šašlikinėje pas Ramazį uždaryti ūkio banką, pelnytai, bet tuo pačiu iš valstybės paimant 800 milijonų. Kaip ir snoro bankas friklis, ten tai prašau, Valentina, apie prokurorus. Kur sakė, netirs, nes tai yra kvailystė. Aš pradėsiu. Vilius užsiema kvailystė. Ne, nu ne kvailystė ten. Aš pradėsiu nuo to, kur aš su Kestučiu sutinku ir pritariu jam. Valia. Tikrai dabar niekas neskambins, todėl kad visų telefonai pasiklausomi. Ir neskambins nei prezidentūra, kurios telefonai vienodai pasiklausomi, kaip ir visų, nei vyriausybė. Dabar yra kiti būdai. Pas gerbimo Andrių Kubilių Valentinavičius vaikščiodavo postatai, aiškindavosi dėl bylų, visą kitą. Yra patarėjai, kurie gali susitikę su kuruojamų institucijų atstovais pasidomėti vieną ar kitą bylą. Yra variantų perduoti žinias, o... Čia tas geras. O teisės saugos pakankamai didelį dalį užtenka tik tai pajusti, kur vėjas pučia. Jau toliau jie patys žino, ką daryti, vardant to, kad eitų reikiamą linkme, nes gyvenimas toks, visi nori aukštesnių pareigų, didesnių atlyginimų ir kitų dalykų. Taip kad, o kad įtaka yra daroma, tai viena reikšmiai to gali nematyti tik tai aklas. Vadinasi, paimkime, aš pavyzdžiui pasakysiu. Dar matau, trumparegis, bet pats laikas eiti pas okulistą, pasitikrinti. Todėl, kad paimkim tą pačią įžymėją, sakykime, bylą MG Baltico, kažkodėl vienas iš konservatorių lyderių, nors keletą kartų vaikščiojo, vakarinevo, kaip ir visi kiti įtariamieji, tarėsi taip, jis... Išprūdo iš įtariamųjų ir paliktas kažkokiu tai liudininku, kas tą padarė ir padėjo padaryti. Retorinis klausimas, bet pas okulistą vis tik pasitikrinkit. Tai yra vienas dalykas. O suprantate, tai iš tikrųjų, aš manau, kad tas tyrimas, ir tam tyrimė žiūrėkite, sakote, politikai vieni ant kitų pilsto. Teisingai, bet mes kalbam ne tik apie politikus. Centrinio banko valdytojas tai nėra politikas. Centrinio ir neinantis į politiką. Centrinio banko valdytojo pavaduotojas, gerbiamas Kuodis, kuris buvo pasigrėptas kaip gelbėjimo lenta ir kuris taip mėgsta analizuoti, žiūrėti, viską nagrinėti. Valentinai. Šitoj vietoj a priori jis pasakė, kad tai yra, nebeatsimenu, nesąmonės ir taip toliau, taip toliau. Valentinai, Raimis Kuodis, mano draugas, gal, vat, norėčiau. Tai jis ir mano. Jis ir mano draugas. Kokia gėda. Ne. Aš nežinau, ar aš jo draugas, bet jis mano. Aš laikau, jeigu protingų žmogum, bet nu, jeigu gauni atlyginimus, turi ginti firmos mundūrą. Čia jau kitas reikia. Ir jis tą daro, tiesa, ne taip objektyviai, kaip kitos ten. Gerai, nebenaršydamas. Nepaisant, kad jis jūsų draugas. Tai ką aš noriu pasakyti. Į šitą visą makalinę yra įsivėlę jau ne tik politikai, bet ir mūsų aukščiausios valstybinės institucijos. Bet matau, ir jūsų laida įsivėlusi. Jūs jau kai kurios draugus jau bandote skalbti, ar ne? Kuri mūsų laida? Nu, vat, kodė ar kažką. Tai ne, aš paprasčiausiai paskaičiau jo bandymą aiškinti, kad ten nereikia nieko aiškintis, ten jau viskas, reiškia, yra kažkur. Tai... Bet man atrodo, ir Kuodis teisingai rašo, ir Vasiliausko argumentai tinkami. Ir jeigu sugrįžti į MG Baltico ten interesą, kuris dėl ko ta byla ten taip. Buvo dėl tų taupomųjų visokių kasų ir panašiai greitų kreditų. Tai mes kada diskutavome parlamente, tai būtent iš Lietuvos banko tie žmonės, aš dabar nepamenu, ar tik ne pats Vasiliauskas, ar dar kažkas tai buvo irgi, ir jie ir nieko nereikia, jokiais būdais, kad tai yra labai žalingas siūlymas ir man tai asmeniškai tai padarė įspūdį, tai vadinasi jie nu normalūs ekspertai. Ne, dabar ne apie ekspertus kalbam. Tai dabar grįžkime. Tai savo darbą atlieka, ateina, vieni turi vienokį interesą, kiti kitokį. Ar Vasiliauskas yra finansininkas? Aš nežinau, kas jis yra. Mano galva, jis yra teisininkas. Jeigu jisai yra toksai jau
kaip jūs sakote, specialistas, kaip gali teisininkas kalbėti apie finansus ir aiškinti, kad tarkim, Jakeliūnas, jis vis tiek yra ekonomistas, biskį finansininkas, jisai mano galva gal iš tikrųjų daugiau suvokia, negu Vasiliauskas, pabuvęs, kad ir pagrindinio banko klerkų. Bet žiūrėk, kitas dalykas, jeigu galima, Kestutį. Čia ekonomika yra minkštas toksai mokslas, kurį nesunku perprasti. Nekvadinė elektrodinamika, atsiprašau, kur pats sunkiai pramoksi. Kestutį, jeigu galima, kitą dalyką. Aš tikrai sutinku ir komisijas, ir pana Jakeliūną. Galima ir įtarinėti, galima tarpusavį ginčytis, viskas tvarkoja. Bet jeigu tu esi vienos iš svarbiausių finansinių institucijų, Lietuvos centrinio banko valdytojas, tu turi pateikinėti dokumentus, juos įrodinėti, su jais kalbėti, o rašinėti, nežinau teisingai ar ne, bet ką aš skaičiau, visiems banko darbuotojams, kad tas tyrimas ten yra nevertas dėmesio ir kažkas tai ne visai tokio. Po to mėtymasis taip pačiais argumentais, ne atsakydamas į kaltinimus ar priekaištus, o suvesdamas, kad jis čia prašėsi darbo, bet kadangi nepriėmiau kažkokių bobų pletkų lygiai, kaip argumentai pateikiami, vietoj to, kad būtų tikrai pateikiami, aš nebejoju jo kompetencija, jo labiau bankė, man atrodo, dirba apie 800 žmonių, tai gal tarp tie galima atrasti, kurie parašytų normalius paaiškinimus ir nesiveltų į tą, kaip jūs sakote, tą į kavelėsi. Pats valdytojas, jo pavaduotojai, traukiamas visas bankas, politikai iš paskos ir iš tikrųjų atrodytų geras dalykas patirti, pažiūrėti tam, kad ateityje nebūtų klaidų ir visa kita, paverčiamas tokiu šou elementu, dar įtraukiant šitoj vietoj nebijosiu pasakyti vargšus prokurorus, kurie iš viso nebežino, ką daryti. Valdytojas tokius, tai palaukit, tai kas čia vyksta? Tai mes atskirkim tos dalykus, aš grįžtu prie to, galbūt iš tikrųjų tas laikas sutarkim, kad atidės po rinkimų, kad netrodytų, nes yra toks tam tikras prieskonis, kad gali būti rinkimam pritaikyta. Bet sutarkim, kad tai turi būti ištirta, kad turi būti duoti atsakymai. Jeigu reikia, mes galim pasisamdyti ekspertus ir ne tik būtinai iš Lietuvos, jeigu jie įvertina tos dalykus, tai būtų gerai. Nes bankai šiandien, komerciniai bankai, Lietuvoje įsigalėja pernelyg ir mūsų visų gyventojų mano jūsų sąskaita. Kažkodėl mes visus atlyginimus privertėm žmonės pervesti į bankus, o dabar jeigu nori iš banko pasimti savo pinigus, jie sako, mokėk antrą kartą. Ir dar labai daug. Ar to nėra? Reikia šalinti tos dalykus. Tai čia jau ne bankai kalti. Mes galime, manau... O kas? Seimas ir vyriausybė. Čia, ir centrinis bankas. Taip, čia sureguliuojama, jeigu tame būtų bėda. Tik kad noro būtų. Taip, kad būtų tai noro. Tai kur tas noras dabar, tiek metų? Dėl banko, tuo aspektu, kurio čia Valentinas kalbėjo, aš tikrai nesikausiu, o sutinku. Kad norėtųsi, kad centrinių įstaigų vadovai, ar tai ministras, ar premjeras, ar banko vadovas, kad jie atrodytų solidžiai ir kalbėtų solidžiai. Nesišpagotų, o jo labiau iš kišenės kojų grafiką ten ar neįsitrauktų ir nesmeigtų kažkur. Tai. Aišku, kad tos pikantiškos tokias įvairios trėjo aplinkybės, kada Jakeliūnas bandė į vieną banką darbintis, bandė į kitą banką darbintis, o paskui tos bankos bando, kurios nepriimė, kurie jo supratimu yra blogiečiai. Jis bandė pas blogiečius įsidarbinti, bet dabar jisai jos demaskuos. Jūs galvojate, kad tai yra asmeninis Jakeliūno kerštas? Tai, žiūrėkit, tai ne, aš negalvoju. Bet, čia būtų per žinoma ir per paprasta. Bet tokių žmonių būna, kurie kas elgiasi ir žemai, ir paprastai. Na, žinot, aš Jakeliūną pažįstu tikrai ne vienus metus, aš negalėčiau patikėti. Man kaip tik atrodo, kad būtent va tas, štai tas pikantiškas aplinkybės apie jo bandymus įsidarbinti kažkokias knygas, straipsnius, meta
Jakeliūnas nemeta apie tai, kad ten, tarkim, Vasiliauskas kažkada buvo kur nors atėjęs, ar Nausėda, ar Šimonytė. Tai gal Jakeliūnas neturi tokių duomenų. Buvo kitam status. Jisai bet... buvo prašytojas, o ne... Jeigu norėtų, jisai kaulino iš jų. Norėtų, tai gal... Iš jų kaulino, matyt, pasijuto pažemintas, pasijuto atstumtas, neįvertintas, neteisingai vertintas. Klaus... Turėjo įsidarbinti į taupą kažkokią, tai kai galėjo būti kokio nors rimto banko, ten, rimtas valdybos narys. Bet ar jo klausimuose yra, jo tyrimė yra konkretus klausimai dėl visos Lietuvos ir atsakomybės klausimas. Bet... Jakeliūną, mes pradėjome sąmokslo teoriją vasario 21 ar 27 dieną. Antroji laida buvo apie bankus. Po trečios laidos išėjo Jakeliūno straipsnis, kad galbūt balandžio pradžioje mes patikrinsime bankus. Pasižiūrėsime, kas ten buvo. Kada prasidėjo tikrinimai, tada aš matau iš oficialios institucijos mėtomas kažkokias tai pikantiškų naujienų dozes ir visa tai baigėsi dviem kreipimaisiais į prokuratūrą. Jeigu galima, aš tikrai manyčiau, kad finansai, bankinės dalykai, tai yra pakankamai apčiuopiami dalykai, tai nėra kažkokios ten teorijos, politinės prielaidos, jas galima patikrinti labai paprastai, ekspertai, sakykime, sukeltais, reiškiasi, viliborais ir visais kitais dalykais, viliborais, reiškia, tai galima pakelti medžiagą, pažiūrėti, kaip kitose valstybėse, kaip aplinkoje, išgirsti atsakymus, kodėl buvo tai padaryta ne kitaip, ar to pasinaudojo komerciniai bankai ten užkeldami, reiškia, žmonių imdami didesnius pinigus, ar visą kitą, tą juk viską galima padaryti. Ir todėl tam tikra prasme man tikrai šiek tiek yra keistas ir premjero, aš jau nešneku apie Andriaus Kubiliaus, bet ir premjero kreipimasis į prokuratūrą, todėl kad aš manau, kad vyriausybė pilnai gali suburti ekspertų grupę. Jeigu reikia pasisamdyti iš kažkur, užduoti jiem klausimus, prokurorai darys tą patį ir gauti objektyvius atsakymus, ar tie tyrimai ir tos prielaidos, ar ne, kurias dabar daro komisija, yra pasitvirtina, nepasitvirtina, teisingai, ne, jeigu po tų išvadų pasirodo, kad galimi piktnaudžiavimo kažkokie tai ar piktybinio atvejai, tada nebijotinai perduodama į prokuratūrą ir panašiai. Dabar prokuratūrai perduodama, jie tą pačią ekspertizę kažką turės daryti ir panašiai. Tam tikro tokio politikavimo ar tokio pritempimo prie politikos iš abiejų pusių. Aš tikrai matau objektyviai šnekant, man atrodo, kad... Bet tai neturėtų būti priežastis arba pretekstas iš viso tą tyrimą, žinai, padaryti kažkokiu tai visiškai nereikšmingu. Tai palaukit, ką reiškia politika? Ir taip toliau, ir taip toliau. Buvo energetikos komisija, kurios kardinolas Rišelje buvo Valdas Vasiliauskas. Visi šaukia iki paraudonavimo, iki apsividuriavimo, kad tai yra politikavimas, nesąmonės rusų darbas. Ne, tai visada... Buvo jūsų komisija politikavimas, nesąmonės rusų darbas. Ne, jeigu galima, aš paaiškinsiu. Tai visada... Čia nieko nereikia aiškinti. Tada susitarkim taip. Niekas nieko netyrė ir niekas nieko ne... Ar jums nebūtų įdomu, Kęstuti, sužinot, kaip iš tikrųjų ten buvo su tais viliborais? Kaip ten buvo su tais pinigų plovimais? Net jeigu nereikia paaiškinti, aš vis tiek paaiškinsiu. Jūs manote, kad čia bus toksai gudrutis Jakeliūnas, kuris paaiškins jums? Ir jo paaiškinimuose nebus bandoma jam nesimpatiškų žmonių papurvinti. Kęstuti, bet kelimas klausimų... Aš labai, kaip jūs apie... Jisai toks garbingas. Ne, aš net... Vėl perina mano asmenybinių dalykų. Tai, žiūrėkit, jeigu būtų ne politikas, ne politinė komisija, o mokslininkas sėdintis universitete, kuris rašo disertaciją, tai aš tai tikėčiau, matematikas, kuris paskaičiavo ten... Arba fizikas. Matematikas, kuris paskaičiavo ekonomikos statistinius dalykus ir ten atranda, kad va, vis dėlto kažkokie sutapimai yra. Aš tada suprasčiau. Žinot, kur aš... Čia politikas tyria kitą politiką, vajai, vajai. Aš manau, kad labai gerai, kad tyria. Aš manau, labai gerai, kad aiškinasi. Man atrodo šiek tiek keistoka, kad komisija dar nebaigė darbo. Ir premjeras jau kreipėsi į prokuratūrą. Mano manimu, turėtų būti baigtas darbas komisijos, padarytos jos išvados ir jie turi daugumą, kaip snoro
banko išvadų, reiškia, konservatorių ir liberalų balsais jiem nepavyks nubuksuoti ar kažkur, žinai, pripažinti, nepatvirtinti. Komisija patvirtina savo išvadas, paprastai komisijos išvadose ir mūsų dėl snoro buvo siūlymai kreiptis tais ir tais ir tais klausimais į prokuratūrą, tais ir tais į Seimą pataisiant įstatymus ir nu, kitus dalykus, tada atrodytų viskas labai logiškai. Dabar yra šiek tiek tas momentas, kad komisija nebaigus darbo, iš tikrųjų prielaidos tokios yra skandalingos, sakykim tiesiai, jos pasitvirtina, nepasitvirtins, iš tikrųjų turėtų patikrinti, kad čia nebūtų jokių asmeniškumų kitų dalykų, bet galbūt turėtų iš tiesų būti komisijos darbas baigtas, būtų parengtos išvados, tų pagrindų, nu tai paprastai daros, būtų logiškiau. Dabar tam tikras skubėjimas, aš nenoriu gink dievę, dar sykį sakau, manau, kad labai gerai, kad tas tyrimas vyksta, bet tam tikras skubėjimas arba toks sąmyšis, jisai jaučiamas. Valentinai, ir tas irgi tiesa. Aš nežinau, čia mes matyti dėl skonio politinio veiksmų, sakysim, tokio prasmingumo, tai nesusitarsim. Aš kažkada tai irgi matydavau prasme tose komisijose ir ten net kai vadovavau tokio Sakaruko ir Karaliaus komisijai, kur vienas kažkodėl buvo pripažintas, prasižengęs kitas ne. Sakykime, bet viskas baigėsi tam savotišku farsu, kada už tą patį veiksmą vienas įsisuka, kitas neįsisuka. Tai kada politikai daro tos komisijos Lietuvoje, tai man neretai iš tikrųjų kvepia farsu. Kodėl nesielgti, tai aš pas asmeniškai dabar elgiuosi visai kitaip. Aš matau galimą nusižengimą, įstatymo pažeidimą, aš kreipiuosi į prokuratūrą. Nu, pavyzdžiui, dėl Paleckio, kada jisai išmeižė mūsų partizanus, aš kreipiuosi į prokuratūrą, jisai dabar sėdi. Nu, ne dėl to jisai sėdi. O aš galvojau, kas jį pasadė? Arba, kas todės? Todėl, kad iš tikrųjų, man atrodo, jeigu yra, sakysime, šmeištas kažkoksai, tai ar dar kažkas, tai mes galim čia kurti komisiją, kuri aiškinsis, dar kažką, tai geriau kreiptis į prokuratūrą. Tai lygiai taip pat, ko verti yra kokie nors įrodymai, kad bankas ne taip buvo uždarytas, galėjo būti uždaromas kitaip. Gal galėjo, bet aplinkybės vieni supranta vienaip, kad ties tom aplinkybėm reikia elgtis vienokie teisingi elgesio motyvai, o kitiem atrodo kitokie. Nu, ypatingai skaidrų žmogus Antonovas tikrai net nebūtų pasodintas Maskvoje. Vadinasi, jis tikrai buvo... Nu, matyt, atleisti, vertas. Vertas to, bet kai buvo... O reikia sukurti komisiją, kuri išbalintų ne, Antonovą, kai, ne? Ne, niekas to Antonovo nebalintų. Bet praktiškai tą darė. Sekundėlę. Tai jūs jau dabar ginat konkrečiai Šimonytę, bet juk... Aš neginu Šimonytės, nes jinai nieko nereikia ginti, jinai yra... Jinai buvo tuo metu finansų ministrė ir jinai atėjusi su Majausku į banką pasakė bankrotas ir nieko daugiau tam bankui, nors jis galėjo būti išskaidytas. Bet čia snoras yra 4 milijardai prarastų pinigų. Kai sakant, prie televizijos kamerų žinom, kaip reikėjo geriau padaryti, o negu tie žmonės, bet kurie užsima priežiūrą ir nenorime išsiaiškinti. Ar jūs tikite, kad aš manau, tie žmonės aš manau, kad mes priežiūrą? Negalime išsiaiškinti giliau negu tie žmonės, kurie aiškinasi tuo metu. Bet žiūrėkit, Kestutė, aš... Jeigu yra nusikaltimo sudėtis, tai reikia apskūsti juos ir tegu prokurorai juos pasadina. Bet Kestutė, matyt, ne vieną kartą buvo apskūsta, bet niekas nepradėjo jokios bylos. Kaip ir todėl, kad nėra nusikaltimo sudėtis. Kaip ir energetikos komisijos, 6 Seimo kreipimasi, dėl 6 punktų Seimas kreipėsi. Ne Kubilius su Majausku, ne Skvernelis. Aukščiausia Lietuvos Respublikos valdžia. Mirkas. Dėl 6 punktų kreipėsi į prokuratūrą. Ir jeigu netranda... Dėl 8 net nepradėjo tyrimo. Aha. Vadinasi, tai net ir nebuvo pagrindo. Tai lygiai taip pat... Palaukit, palaukit, mes ne vieną kartą esam kreipęsi irgi į konstitucinį teismą. Ir mano parašas po įvairiais kreipimais yra dėl... Ar atitinka konstitucija? Turbūt 2/3 kreipimosi baigėsi tuo, kad gauni, kad neprima svarstyti.
Tai ką dabar? Tai ten reikia nemažiau 49 parašų surinkti, arba 27. Tai jūs nelyginkite kreipimas į konstitucinį teismą ir į teisėsaugos instituciją, kuriems tikriausiai aš neskaičiau tų komisijos išvadų, nei Valentino, nei Valdo Vasiliausko. Tai yra... Arnai, tai ten matyt buvo juodo ant balto parašyta. Punktas. Pirmas, antras, trečias. 1800 milijonų, milijardas, 2 milijardai, snoras, 4 milijardai, degutienė pinigą atsiemė, tirkit. Ne. Tai, Arnai, tai nėra, matyt, pagrindo visuose tuose rašiniuose, kurie eina į prokuratūrą. Jeigu prokuratūra nemato, kad galima bylą pradėti. Tai išeitų priešingai, jeigu būtų priešingai, tai išeitų. Dauguma kreipėsi, surinko daug parašų, tai turi būti nuteistas tas žmogus. O kai kreipėsi Kubilius su Majausku, tai irgi... Žiūrėkit, aš kistot, jeigu galima grįžiau. Ne prie ko. Aš ne visai sutinku. Aš sakiau, kad, todėl, kad man atrodo, žiūrint, kad bereikalingai kreipėsi. Gerai, pirmas Valentinas, prašau labai, jūsų galva, ar įmanomas variantas štai po vakarykščio kreipimosi ten į prokuratūras tiek Kubiliaus Majausko, tiek Skvernelio, kaip jūs galvojate, jeigu bus telefoninis skambutis arba... pasidalinimas informacijos. Kas turi daugiau šansų, dėl ko bus, kieno kreipimasis bus pradėtas, dėl kieno kreipimosi bus pradėtas tyrimas? Neteisingas klausimas, nes tokio skambučio nebus. Mes gyvenam demokratinėje valstybėje. Mes hipotetiškai galim sąmoksoti. Galim sąmoksoti. O jeigu? Mes gyvenam demokratinėje valstybėje. O jeigu? Mes gyvenam demokratinėje valstybėje, kurioj prokurorai yra tikrai protingi žmonės, žvelgiantys į priekį. Ir aš manau, kad prokurorai ramiai išlauks iki rinkimų, vienai par kitaip pasistengdami neduot aiškesnių atsakymų į tą visą klausimą, nes jie patys supranta, kad dabar bet kokio sprendimo, ir tai objektyvu, bet kokio sprendimo priėmimas, tai tarsi vėlimasis į politiką teisingai. Ir politinius procesus. Labai teisingai. O po to vėl sprendžiami vieni kiti dalykai. Bet aš noriu šiek tiek paprieštarauti Kestučiui, kad jis sako, tos komisijos, mes aišku galim jas vienos dirba, sakykime, geriau, rezultatyviau, kitos prasčiau, visokių turbūt jų yra buvę, bet jeigu paimsime bendrą reiškia, kitų valstybių pasaulinę praktiką, Jungtinių Amerikos valstybių kongresas kūrė komisijas vieniem ar kitiem klausimam tirti. Nu, jūs sulyginat pirštą su... Palaukit, nu, tai irgi yra parlamentinė institucija, tai kurie iš tikrųjų apima tyria ne kažkokį tai nusikaltimą galima ar dar kažką, čia iš tikrųjų prokurorų klausimas, bet tyria platesnius reiškinius, kurie apima žymiai didesnius žmonių sluoksnius, galbūt įstatyminius dalykus ir panašiai. Ir aš manau, kad tas komisijų buvimas ir tyrimas, kaip parlamentinės kontrolės viena iš formų ar priežiūrų, yra tikrai naudinga, tikrai galima ir negalima jų visų paversti, kaip jūs čia sakėt, ai, čia niekis, gal kažkas tai kažkaip tai geriau, blogiau. Aš dalyvau keliose komisijose ir dėl KGB rezervistų, ir dėl kalėjimų CŽV, kurios buvo sukurtos. Ir aš manau, kad visose šioks toks postumis arba įsiaiškinimas klausimo buvo ir buvo teigiamai. Nebuvo minusas, aš tame tarpe snoro komisija, nesvarbu, kaip ten iki galo pasidarė. Todėl aš tikrai nenuvertinčiau to parlamentinio arba politinio tyrimo, žinoma, su sąlyga, jeigu jis nebando pakeisti prokuratūros arba teisinių institucijų darbo. Tai savaime suprantama. Dėl CŽV kalėjimo teisingumo ministerija likšioliai dar nėra nesugeba išversti Jungtinių Tautų teismo verdikto. Bijo matyt. Bijo. Bet komisijos išvados buvo tikrai objektyvios, labai diplomatiškos ir beje tolesnis gyvenimas parodė, kad teisingos. Mes, Valentinai, ir aš buvau toj komisijai. Tai... Gal pati prasmingiausia komisija buvo, kur mes gal atsakingiausiai elgėmės, tiesą sakant, ir mažiausiai buvo politikavimo tokio, kur... Čia kur Anašauskas vadovavo? Taip, Anašauskas. Čia kur galimai galėjo būti, kad galimai praskrydo, nusileido, bet niekas nematė.
Ne, ne, skrydžiai visi buvo įvardinti. Viskas tvarkoja. Europos žmonės. Patalpos buvo įvardintos. Mes gavome tą medžiagą visą. Bet jungtinių tautų teismas nusprendė ir rediktas yra, kad buvo. Priteisė dviem Mahmudam sumokėti pinigus. Ir ką mes... Bet mes, ir mes likščioliai... Bet mes negavom jokių domenų tą komisiją. Gerai. Bet tai neprieštarauja komisijos padarytom išvadom. Aš tai gal ten švelniau, gal ten kitai, bet neprieštarauja. Mėlėjai, ačiū Jums labai už sudalyvavimą, mielas Kestutį, mielas Valentinai, truputėlį matyti jau amžius ir Alzheimeris, bet mūsų metalo formos atminimo medaliukai, aš įsipareigoju nuvažiuoti, paimti juos ir jum įteikti. Čia tiesiog šiandien jų neatsivežiau. Visada taip žada. Taip, meluoja. Gal į politiką? Ne, bus tikrai, bet ne veltui skorpionas čia. Tai, o dėl komisijos aš jums pasakysiu. Seimas yra tokia institucija, į kurią valosi visi kojas. Aš nepasakysiu, kiek kartų buvo kviestas įvairiuose kadencijose generalinis prokuroras, kuris nekalbėjo ir nėjo. Jakeliūno komisija tikriausiai irgi nusitėsė dėl to, kad Vasiliauskas Vitas ne vieną kartą tempė su dokumentų pateikimais ir sakydavo, ne tavo reikalas, ne tavo kompetencija. Į Agnės Širinskienės komisiją irgi nusivalė kojas tas pats Gabrielius Landsbergis su savo žmona, kuri tyrė jūrą. Jeigu mane kviestų, aš į jos komisiją, tai tikrai neįčiau. Nu, vat matote, tai jūs pats diskredituojate Seimo energetikos kepenį neįčiau į komisiją ten, ar užpakalio akitėj mirkyti ir pas Širinskienę tyriam, kad jinai mane ištirtų, niekada neįčiau, savigarbą neleistų. Pas Širinskienę aš gal eičiau, pas kepenį, tai tikrai savigarbą neleisti. Tai sakau, o aš į visas eičiau, todėl kad tai nėra ne vieno ar kito žmogaus, man tik tai, o Seimo institucija. Taip, man tik tai, o institucijos brangėjai. Reikia gerbti ir jūs, Kestutį, priesaiką davėt šventą, padėjęs ranką ant konstitucijos ir kitą prie širdies ar bent jau mintį. Institucijas reikia gerbti, tame tarpe Seimo. Ar jums nesusidaro įspūdis, kad kuo toliau, tuo visi labiau nori, ten tie 141, o jeigu jų bus 121, bus dar paprasčiau, kad tų komisijų nei nebūtų, kad niekas nieko netirtų. Pavogė iš mūsų 800 milijonų, gerai, pavogė 4 milijardus, gerai, nereikia tirti, nes viskas tai yra maroderiavimas, žaidimas su lavonais ir priešrinkiminė politinė kova. Mylėjai, gerų šventų Velykų. Ir ramybės. Iki.